Mes čia, žinokite, ne dėl to, kad policija, dabar prie policijos stovim, tai policiją kaltintume. Jokių būdų mes taip pat ir prie bendro pagalbos centro galėtume stovėti. Ir prie kitų žinybų, netgi prie prezidentūros mes taip pat galėtume stovėti. Į protesto akciją prie Panevėžio policijos komisariato šie panevėžiečiai susirinko po kraupios merginos žmogžudystės Dembavoje. Kaip matyti iš šios policijos filmuotos medžiagos, į akciją susirinkę keleto žmonių būrelis neramumų nekėlė, tyliai degino žvakutes, ramiai bendravo su policijos atstovais. Šis protestas dalyviams atsirūgo po 4 mėnesių. Jo organizavimu apkaltinta moteris nubausta 500 litų bauda, nes nepranešė savivaldybei apie rengiamą akciją. Lyg ir iš vienos pusės skatinama ta piliečių iniciatyva, o dabar čia gavom tokį smūgį ir tokių skaudžių momentų, kad atrodo, o kaip dabar kur nors besikreipti, o kaip dabar bežiūrėti ir beskambinti to policijos pagalbos telefonu, o kaip dabar užjausti policininkus, kurie irgi eina kaip piliečiai, tik savo labai atskirų klausimų, kad jie basi ir jiems sunku. Akcijoje dalyvavę žmonės sako nenutuokia, kad už tylę ir taikią akciją gresia bauda. Panevėžiečiai absurdu vadina susikloščiusią situaciją. Policija nesugebėjo padėti išniekintai ir iš bagažinės pagalbos šaukiančiai merginai, tačiau suskubo bausti į tylę protesto akciją susirinkusius gyventojus. Susirinko ten tas mūsų būrelis ir mes net nežinau, kiek ten mūsų ir buvo tiksliai, gal kokie 7-8, bet tikrai nedaug ten mūsų buvo ir tiesiog kažkas atsinešė žvakeles, uždegėm ir tiek, ir tokia tyli pilietinė akcija, o gavosi visai kitaip. Susidarė nuomonė, kad policija ir mūsų teisėsauga padarė visus darbus, viskas Lietuvoje ramu, gražu, visi nusikaltėliai sugaudyti, sukaišyti kur reikia ir dabar jau belieka susitvarkyti su tais jau tokiais, sakykime, nesusipratusiais ar kaip jie mus skaitė žmonėmis ir galutinai padaryti tvarką. Policija aiškina, kad prieš įstatymus visi lygus, tad nutylėti apie nelegalų piketą negalėjo. Protokolas buvo surašytas dėl to, kad vyko piketas, apie kurį nebuvo pranešta Panevėžio miesto savivaldybės administracijai, kaip to reikalauja Lietuvos Respublikos susirinkimų įstatymas. Piketo dalyviams reikėjo pranešti laisvą formą, nesvarbu ar žodžiu, ar raštu Panevėžio miesto savivaldybės administracijai ir tiek. Todėl labai skauda, kai sako mes ginti, rūpintis, padėti policijos pareiga, o paskui pasako, mes statutiniai, mes vykdom statutą ir dabar jau tu gausi. Jau gausi taip, kad mažai nepasirodys iš tikrųjų. Ir dar ne tik policija, bet teismai irgi iš tikrųjų uždari, rašytiniai posėdžiai. Pasakyta, kad viskas labai išnagrinėta kruopščiai, iš tikrųjų, gal taip ir nėra jau visai kruopščiai. Už piketo organizavimą nubausta moteris sako jau taupanti pinigus baudai sumokėti, mat 500 litų 2 vaikus auginančiai šeimai nemaži pinigai. Akcijoje dalyvavę žmonės žada pagelbėti moteriai sumokėti teismo paskirtą baudą. Reporterė Kristina Ragauskienė, Panevėžys.